Sveiki visi vėl, čia Ankeris ir kaip jau turbūt supratote, žaisime amneziją. Ne šiaip savo, o custom mapą, kuris vadinasi dar Krum, kaip matote. Ir jį man pasiūlė geras draugas ir bandame žaisti. Perskaitome istoriją, kažką nežinau. Start! Tai va, kažkokiam kambarį atsidūrėm. Kas čia per duris, gal kol kas dar neįsiu. Einu toliau. Nieko nebijau. Nu gal Aha. Jo, dar čia mokina mane. Wow. Mane patinka šita keulė. Aplamai man čia niekas nepatinka. Tas durelių garsas. Ir truputį šviesos trūksta čia. Reikia pasididinti šviesą. Va, iš karto geriau. Nu, kas čia nieko čiagi nėra. O blemba. Aš tikiuosi turiu kokį čia nors žibintą, ką nors. Eina šik. Kas čia per kambarėliai? O ne. Aš ten tikrai pirmas neįsiu. O tu šūdė. Tai kur man čia nieko čia nėra, čia veiksmo jokio nėra. Wow! Šūdė, tu kurva pimpalas tavo. Veik šia. Ir užsidenki tą kartą čia guli. Ir širdis ten plaks pradeda, girdžiu žaidimą. Žuvė, ble. Čia nieko neįdomu čia. Raktelis. Radau raktelį. Žygioju toliau su rakteliu, atrakin durų. O tu šūdė, tik nešok čia iš kampo koks nors asilas. Shit. Pala, kaip tą inventorių atsidaryt? Su tabu. Atrakinau duris. Šūdo gabalai. Kas čia sėdėjo? Aš, gal čia man pasidėt? O ne. Tikiuosi čia. Tai ką man į šitą kambarį iš raktą išnaudojau niekam? Kas čia per kėdė? Gal čia po stalu kas nors bus? O, stalčiai. O, raktelis. Šaunu, puiku. Ir dar nuostabu.
Blamba, koks dabar urodas, šokė man. O. Tas kiaulės, taip... Tė. Nu, atsirakinsiu dabar gal. O, ne. Ir gerai, ir blogai, kad atsirakino. Aik, tu nafi! Jojojo, blėdžiai! Aik, iš atrofeisio tu blėdžiai! Kur slėpti? Duha smirda jūsų nuo jo prakaitų. Baniaju, da, ne, ne. O? Dėkau! Kur tu? Kur tu? Muzikėlė tai faina visai. Ha, dėjau. Leis man įeit. Nu duokia tu. Vietos tu kaip. Nežinau ką. Ai, reikia nežiūrėti jo. Nu, ateik čia. O paskui ateik. Wow. Ne, prašau, tik nereikia šito. Taip niekas nedaro, nežadėjai. Tik neik čia. Aš jį girdžiu. Ta troli. Kodėl tu toks troli? Aaaaah! Fuck! Ne! Ne, tu duhė, tu smirdik! Ne! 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 O! O! Ne! Storas šikla! Yes, dabar galiu į kitą kambarį. No. Netrukdai. Nieko nematau ir neturiu žibin. To kambarį zombi tu prakeiktas. Ir tikiuosi nieko nebus pintoj. Trollfeisas kaip ir visada. Bent jau galėsiu slėptis prie tavęs. Saldžius apnuvau. Jo, duris po durų. Kuo toliau, to baisiau, blėt, kas čia? Nieko aš neturiu. O, degtukai. O, guli kažkoks. Blėt, čia jis. Čia draugai visi žiūri televizorių. Blėt! Kas ten? Ne! O, ne, kačiu, kur tu jis? Ne, kačiu, išėjai, kaip išėjai? Ne! Kačiu, prasau, nebūt! Koks šiandien, kad vėl tu negalsi pasakyti? O, kačiukai, labai tu čia išdykauji su manim. Taip smagiai su savo draugais pažiūrėjau televizorių, bet atėjo kačiukas, išvijo mane.
Įdomu, kas čia per vandenį. Kažkoks turbūt šliužas varys. O, grybukas. Vandenukas čia visi tie karočiai, ko reikia. Va, gražu, kaip namuose čia švaru, čia... Nu... Kas dabar? Ko tu myžiai kelnes stovi? Nereikia taip. Kur aš čia dabar? Kodėl tu esi tarkim mėlynas ugnis, o ne raudonas ugnis? Raudonas ugnis arba geltonas ugnis, tu turėtum būt, o ne mėlynas! Nemėgstu mėlynų ugnų! O, bent jau vartai atsidarė. Forever alone... O, ne. Ne! Forever! Ne! Lemba galėtų tos pimpaus jau užcenzuruoti, nes... Tikiuosi, tokiam nereiks likti jo vietoj. Dabar kiekvienam kambary čia vis tamsiau, vis blogiau. Bet turbūt gal raktelis koks bus. Ah. Kas? Migusta? Kur tu Migusta? Da. Megusta, taratara. O kas čia būsi? Turbūt, kad kažkoks zombis. Arba nieko? Kodėl šitam kambarį nieko nėra? Aš noriu dar kokio. Meme. Ar čia, klausykit, nieko nebuvo? Tik vietą užima šitie kambariai. Einu toliau. O kaip greit duris atsidarė. Toks didelis kambarys. What's up? Ką tu turi omeny? Sakydamas sup. Kažkaip turiu nuojautai apie šitą kambarį. Ir apie šitus dar du kambarius. Kuris neatsidaro. O kitas?
Atsidaro. Kitam kambarį dar vienas kambarys. O, čia gražu, jauku. Faina. Ir durys pačios susidaro, maždaug svečiai užeikia čia. Durys jums užsidaro. O čia kas bus, tai jau ble, ble. Vat, nu, aš žinau, kad ten reikia kėdę pasimti. Čia galima čia, kad pavargęs turbūt tam karste bus, kad atsisėstų. Bananė. Eik tu na! Eik tu ščik! Duhas bananas, bļe, kojos nutirpo. It's peanut butter jelly time. Sunkus gyvenimas amnezijoj. It's Peanut butter jelly time. Tai va, bičiuliai, kas patiko. Šiaip visai smagus. Kas to mapas. Smagas dainos. Ir šiaip, toks, paprikolų. Nu, kiek aišku, ten ir surėtau, kai išlindo tas bananas. Gerai, tai sėkmės, viso gero.